Antradienį Liepos 11 dieną Jurbarko rajono savivaldybės mažojoje salėje vyko susitikimas su viešosios įstaigos Centrinė projektų valdymo agentūra ekspertais Gediminu Česoniu ir Romualdu Stankaičiu. Šio susitikimo tikslas buvo aptarti projekto Tauragė plius funkcinės zonos plėtros strategijos galimas kryptis, identifikuoti svarbiausias problemas bei numatyti efektyvius jų sprendimo būdus. Į susitikimą buvo kviečiami savivaldybių ir jų institucijų, bendruomenių, verslo atstovai bei socialiniai partneriai, o taip pat gyventojai bei kiti asmenys, kam įdomu ir rūpi Jurbarko bei viso Tauragės regiono plėtra ir gyvenimo kokybės gerinimas. Viena iš susitikimo temų, įtraukta į pilotinio projekto Tauragė plius prioritetų sąrašą, buvo pramoninių rajonų investicinio patrauklumo didinimas. Plačiau apie šiai krypčiai pasiūlytas idėjas bei numatytas galimas veiklas Jurbarko žinios kalbasi su Centrinės projektų valdymo agentūros ekspertu Gediminu Česoniu. Na, idėjų buvo tikrai įvairių ir pradėjom nuo to apskritai, kad reikia apsibrėžti, kas tai yra pramoninė zona, pramoninė teritorija Jurbarko mieste ir po to buvo išsakyti lūkesčiai, ko tikimasi ir aišku, apibendrinant galima pasakyti, kad taip tie poreikiai šiandienos jie yra aiškus ir jie yra elementarūs, bendros infrastruktūros įrengimas, bet yra ir tokių veiksmų, kuriuos turime galvoti, kalbėdami apie ilgesnę ateitį, tolimesnę ateitį, tai kaip ir susisiekimo pagerinimas, viešo transporto galimybės, viešo transporto atvykti į pramoninį rajoną, taip pat infrastruktūros, kuri būtų kuriama siekiant pritraukti naujus investuotojus, vystymas, bet šitoj vietoj priėjom visi bendros išvados, kad tam būtinas tiek verslo, tiek savivaldybės abipusis bendradarbiavimas ir pozityvus požiūris. Ką savivaldybė gali, koks savivaldybės turėtų būti jūsų manimo vaidmuo, kuriant, plečiant verslo atėjimą investitorių paieškoje, kiek čia savivaldybė gali prisidėti ir kur jos turėtų būti, kokie žingsniai padaryti? Na, savivaldybė tai yra turbūt kertinis visos savivaldybės teritorijos vystymo iniciatorius ir be savivaldybės administracijos ar tarybos turbūt sunkiai įsivaizduojami žingsniai, bet kartais reikia ir tų elementarių veiksmų, tai yra būti savo miesto patriotais, pakviesti investuoti, kiekvieną progą, skleisti pozityvę informaciją apie savo miestą, savo savivaldybę. Ir tie žingsniai jie yra daug svarbesni kartais negu savivaldybės nuvykimas į vieną ar kitą verslo parodą ir paskleidimas informacijos. Pokalbio metu, diskusijos metu nuskambėjo frazė, kad Jurbarko uostas, Jurbarkas turėdamas uostą, yra tarsi visa galva aukščiau už aplinkinius rajonus, tai kur mes čia galėtume būti pirmesni? Na, jau šitoj vietoj ir esat pirmesni, nes daugiau nėra savivaldybių ar miestų, kurie kalbėtų apie uosto vystymą, apie potencialą, apie realų potencialą, kuris galėtų būti sugeneruojamas būtent krovinių vežime, nes tas vandens kelias, kuris yra turimas, ypač turint mintį kovą su klimato kaita ir siekimą sumažinti anglies dvideginio išmetimus. Tai yra puikiai alternatyva sumažinti pervežimo kaštus ir būti draugiškesniem aplinkai. Ir verslas, jau kaip matom, atsigrėžė į šitą galimybę ir vandens kelias, ypač turint tokią unikalią upę Nemunas, kuri yra tinkama laivybai, jisai rodo europinė patirtis, kad tai yra vienas iš kertinių alternatyvių sausumos transporto kelių. Visas projektas Tauragė plius jūsų manimu, kiek tai yra realu įgyvendinti jį, kiek realu jį įgyvendinti ir ką jis gali duoti visam regionui? Tai projektas jis tikrai turi didžiulį potencialą. Mes pradėję dirbti pamatėm, kad savivaldybės tiek turi bendro ir tiek turi bendrų interesų atskirose srityse ir jos turi daugiau jungiančių elementų negu kad skiriančių ir manome, kad iš tikro tas įgyvendinimas šitos idėjos Tauragė plius tai yra
funkcinės zonos, tai yra bendrų veiksmų, kurie yra svarbus daugiau negu vienai savivaldybei. Jisai turi didelę perspektyvą ir va, tos diskusijos, kurios vyksta ir vyksta, kad ir va, šiandien Jurbarke, bet kalbam iš karto apie visą regioną, kokia tai nauda gali būti, darant tam tikrus veikimus čia ir ką gali turėti kitos savivaldybės naudos. Tai yra jau didelis žingsnis į priekį, galvojant platesnėme kontekste, ne tik tai savo va, kiemo kontekste, kur žinom viską iki smulkmenų ir norim turėti visi kiekvieną savo viską. Priminsime, jog projekto Tauragė plus funkciniai zonos plėtros strategija rengiama visam Tauragės regionui, Tauragės rajono, Jurbarko rajono, Šilalės bei Pagėgių savivaldybėms, siekiant nustatyti bent kelioms apskrities savivaldybėms svarbius probleminius klausimus, kurių sprendimui reikia bendrų veiksmų. Funkcinės zonos strategijos parengimas yra bandomoji iniciatyva, kurią inicijavo Lietuvos Respublikos vyriausybės kanceliarija, Vidaus reikalų ministerija, Finansų ministerija ir viešoji įstaiga Centrinė projektų valdymo agentūra, kartu su Tauragės apskrities savivaldybėmis. Šią iniciatyvą siekiama paskatinti regiono savivaldybės kurti su socialiniais partneriais, verslininkais ir bendruomenių atstovais, ieškoti bendrų sprendinių, siekiant efektyviau pritraukti investicijas ir teikti viešasias paslaugas. Numatoma, kad projektams greta kitų finansavimo šaltinių bus skirtas valstybės biudžeto ir Europos Sąjungos investicijų finansavimas. Prieš tai rodytame reportaže kalbėjome apie pramoninių rajonų investicinio patrauklumo didinimą, o šiame plačiau pristatysime dar vieną strategijos kryptį – tai nenaudojamų viešųjų pastatų pritaikymą senyvo amžiaus žmonių priežiūrai. Šioje diskusijoje bei anksčiau minėtų viešosios įstaigos centrinėje projektų valdymo agentūra ekspertų dalyvavo ir įvairias socialinės paslaugas teikiančių įstaigų vadovai. Keletos seniūnijų seniūnai bei kiti suinteresuoti asmenys. Diskusijos metu buvo kalbama apie tai, jog ne tik Jurbarko rajone, bet ir visame Tauragės regione trūksta ne tik senjorų globos namų, bet ir jų užimtumo bei laisvalaikio praleidimo vietų. Diskutuojančią temą viešosios įstaigos Jurbarko socialinės paslaugos direktorė Audronė Balčiūnienė prisiminė jos rengtą projektą Kartų namai, kuriame ji rėmėsi užsienyje matytą praktiką ir kuris jau seniai dūla savivaldybės stalčiuose. Plačiau Jurbarko žinioms komentuodama šią savo idėją, Audronė Balčiūnienė tvirtino, kad tokiuose kartų namuose po vienu stogu tilptų ne tik senjorai, bet ir jaunimas bei vaikai. Idėja tai jinai paprasta ir vakarų Europoje tai jinai taikoma ir yra tradicinė. Tai gal sakau, skeptikai sakytų, tai koks skirtumas nuo daugiau funkcinių centrų. Turbūt tai esminis skirtumas tai, kad kartų namų pastogėje, sakykime taip, gali glaustis didžioji dalis nevyriausybininkų arba individualiai veikiančių žmonių, kurie gali pasiūlyti žmonėms užimtumą, nu, bet kurio amžiaus, tiek vaikams, tiek vyresnio amžiaus žmonėms, dirbantiems arba jo pensijinio amžiaus, sakykime, turintis daugiau laisvo laiko. Tai nuo kultūrinių užimtumų, nuo saviraiškus iki dirbtuvėlių ar netgi, sakykime, galbūt teisinės pagalbos arba kažkokius na, kitokus pagalbos reikalingus ar emocinės, psichologinės. Tai tą modelį esu mačiusi ne vienoje šaly ir pakankamai gerai veikia. Investicija reikalinga tik tiek, sukurti tai erdvėj ir ją administruoti, o visa kita yra vat, suteikiama galimybė, sakykime, organizacijom pačiom plėtoti veiklas. Gaunant patalpas, tai ta idėja sklandė senokai, prieš 10 metų ir galimybių studija buvo rengta, turbūt jeigu neseniau dar negu 10 metų. Ir mintis bent jau čia buvo, kad ir sporto klubai galėtų glaustis, aplinka pritaikyta, lauko aplinka ir vidaus, tiek jaunimo erdvė ir visom kitom nevyriausybinių organizacijų veiklom. Ką šiandien dienai kartais ir girdim, tai ar neįgaliųjų draugijai trūksta kažkokų patalpų, ar pensinio amžiaus sambūriui kažkuriam žmonių trūksta vietos saviraiškai, nes na, lyg ir nėra patalpų arba neturi galimybių organizacijos kitų sudaryti. Tai mūsų nėra daug, aišku, mieste gyvenančių, bet na, tas glaudus bendradarbiavimas turbūt turėtų būti toks koncentracija vienoje vietoje, kur na, laisvė reikštis būtų
visiems žmonėms. Sakykit, ar Jurbarke matote tokią vietą, kur negalėtų atsirasti? Neturime apleistų pastatų, turime ir labai apleistų pastatų. Tai jūsų matymas, jūsų vizija, kur galėtų atsirasti toks centras? Na, pastatų turim tikrai apleistų. Dvi strateginės vietos yra šiai dienai ir senai jau yra. Tai buvęs darželis Šaltinėlis ir šiuo metu veikiantis kaip... Ir jaukiuosi taip ir sporto klubų, ir neįgulių draugijos, ir verslo, ir švietimo centro. Tai bazė tokia, tai buvęs darželis Nemunėlis, net prie Nemuno. Tai pirmoji mintis, ką buvo galimybių studija ruošta, tai buvo Šaltinėlių idėja, nes ir koncentracija gyventojų didžiausia yra, ir mokykla šalia. Na, tas gyvenamasis, mėgamasis rajonas, kur žmonių yra daug, tai... Tai va, tai nežinau, čia aišku, dabar reiktų investitorių klausti, kur labiau apsimoka, ar ten, kur jau veikia, ar kelti tą jau sugriuvusi pastatą ir jų aplinką, nes aplinka tai ten ideali yra. Dar viena viešosios įstaigos Jurbarko socialinės paslaugos direktoriais pasiūlyta iniciatyva, kurią galėtų gyvendinti visos Tauragės regiono savivaldybės kartu, būtų seniorų, sergančių senatvinę dimenciją, globos namai. Ilgametė jos darbo socialinėje srityje patirtis rodo, jog šia liga sergančių asmenų skaičius kasmet sparčiai auga. Na, kiekvienas rajonas mes turim senelių globos namus, tiek privačius, tiek savivaldybių, bet ne tik šiai dienai, na, jau eilę metų stebiu tokį dalyką, kad žmonės, kurie serga demencija ir artimieji tikrai jau nebeišgali jų prižiūrėti namuose, kad ir kaip norėtų, nes tai yra specifika, galėtų regionas turėti savo globos namus senyvo amžiaus žmonėms sergantiems demencija, nu, ir suaugusiems žmonėms, kuriems yra jau progresas. Tai mintis yra ta, kad regionas, tai yra mūsų 4 savivaldybės, investuoja į jų pastatymą arba kažkurio pastatų pritaikymą ir kiekviena savivaldybė prisideda prie įkūrimo ir išlaikymo. Tai ir turi tam tikrą vietų, sakykim, savo rajono gyventojams, tuos senelių namuose sergantiems demencija. Nes šitų specializuotų globos namų nėra daug, yra daugiau bendro profilio, sakykim, globos namai, arba bendrai vadinami su psichinė negalė. Su demencininkais darbas yra kitoks, ir aplinkos pritaikymas, ir metodikos. Aišku, aš nekalbu apie slaugą, aš kalbu apie globos namus, tai turbūt jis būtų reikalingas ir per mūsų 4 rajonus tikrai atsirastų ir jie tušti nebūtų. Jurbarko rajono savivaldybės viešoji biblioteka, įgyvendindama projektą Ratuota biblioteka mobili pramoga, kuris yra skirtas įvairiaus amžiaus žmonėms, gyvenantiems kaimiškose vietovėse, net 2 savaitės per mėnesį vyksta į 4 kaimus, bei veža ten ne tik knygas ir periodinius leidinius, bet ir pramogas, bei įdomius kūrybinius užsiėmimus, kuriais džiugina dėl sudėtingesnio susisiekimo tolėliau nuo miesto ar seniūnijos centrų gyvenančius Jurbarko rajono gyventojus. Tai projektas skirtas būtent tokiem kaip kaimeliam Jurbarko apylinkėse, kuriuose nėra bibliotekos ir kultūrinės veiklos, dėja, bet juos tuos žmonės tenai gyvenančius pasiekia gerokai rečiau negu mus, pavyzdžiui, gyvenančius mieste ar Skirsnemunėje ar kažkur kitur. Tai projektas skirtas atvežti vat, būtent daugiau tos kultūros į miestelius, kaimelius, kuriuose nėra bibliotekos. Ir mes vežame tenai ne tik knygas, laikraščių, žurnalus, visą spaudą, bet ir važiuojame su įvairiomis veiklomis skirtomis tų kaimelių bendruomenėm. Veiklos numatytos projekte pačios įvairiausios, jos niekada nesikartoja ir dabar kiek galiu pasakyti, tai nuo floristikos lauko šašių gamybos, kurios jau įvyko šitos 2 edukacijos iki dekoracijų dovanėlių, floristikos, dekupažo, puodelių dekoravimo, užsiėmimų su akvarele, įvairiausių užsiėmimų, kuriuos veda ir profesionalus tos ryties žinovai.
Tai jūsų komanda, kas sudaro, kas vyksta kartu? Projektas yra Jurbarko rajono savivaldybės viešosios bibliotekos, todėl prie jo prisijungti ir važiuoti gali visi darbuotojai. Dabar jau yra įvykę du važiavimai. Galbūt aš pirma dar pasakysiu, kaip jie kokiu dažnumu vyksta, koks intensyvumas. Tai mes per mėnesį važiuojame 4 kartus iš viso, į 4 skirtingus kaimus. Tai yra Paskynus, Pavidaujį, Rutkiškius ir Vertimus. Tai 4 kartus per mėnesį, vieną savaitę galima sakyti, būna mūsų ratuota ir vykstame su Erika Žievienė, Važgirio bibliotekininkė, vykstu aš ir dar prie mūsų prisijungia Rytė, Galboginė dažnai, irgi viešųjų ryšių specialistė. Tai mes visi tenai kartu nuvažiavę, tikrai turime darbo visas 4 valandas, nes tiek mes būname tame kaime ir vykdome tas veiklas. Tai kuriame kaime jūs buvot laukiamiausi, kur susirinko daugiausiai žmonių ir kokia veikla jūs labiausiai traukė ir sudomino? Iš tikrųjų, pirmas pats važiavimas, pats projekto pradžia buvo tokia, na, kai kuriuose vietovėse galbūt pasyvi pasirodė. Susirinko pakankamai nedaug, galbūt, sakykime, žmonių, nors mums atrodė ir tai, kad pradžia nebloga. Bet kai pamatėme, kiek antrą kartą jau nuvažiavus susirinko žmonių, kad 2 ar 3 daugiau, tai tas pirmas kartas pasirodė tikrai galbūt silpnas. Bet bendrai paėmus, tai visuose kaimuose mūsų tikrai laukia ir susirinka žmonės aktyviai praleisti laiką. Sakykit, ar matėme video, kur ir jūsų darytus video filmuotą, kad labiausiai domino žaidimą šaškėmis, bet ten tas žaidimas šaškėmis jis buvo nuo pačių šaškių gamybos iki jau tų nugalėtojų paskelbimo. Taip. Tai kaip į šitą procesą pavyko įtraukti? Iš tikrųjų, darbas yra surinkti tuos žmonės irgi tai yra darbas, nes vien kažkur Facebook'e išleisti skelbimo neužtenka, reikia su kiekvienu pabendrauti asmeniškai ir tikrai buvo ir netgi taip, kad bendruomenių pirmininkai ėjo nuo durų iki durų, kvietė visus, skleidė tą žinią. Ir manau, to galbūt dar reikės ir ateity šiek tiek, bet žmonės jau žino apie mus, žino, kad atvyksime kitą kartą, juo labiau kiti pasiema žurnalų, knygų ir yra užrašomi į bibliotekos jau sistemą, taip įsipareigoja ir ateiti su tomis knygomis jas atiduoti, pasimti naujų, tai tokie kaip ir nuolatiniai jau mūsų tokie klientai, lankytojai randasi. Ar vyksite pas juos tik vasaros metu, ar tai yra visus metus trunkantis projektas? Tai projektas truksantis 2,5 metų. Tai tikrai ilgas projektas ir dar vyksim kiekvieną mėnesį, vat visus tos 2,5 metų. Ir netgi taip dalinantis įspūdžiais su Erika Žyvienė, ką mes kalbėjom, ir jos mintimis, tai jinai jaučia, kad šitas projektas gali būti, kad dar tęsis ir ilgiau, nes poreikis matomai kaip ir tikrai yra žmonėms. Tai veiklas vedate, kaip minėjote jūs, bibliotekininkė Erika ir viešų ryšių specialistė kartu vykstantė. Ar galėtų prie jūsų prisijungti, na, sakykime, jurbarkietis, koks nors išgirdęs, va, kad jūs važiuojat ir mokantis, gebantis kažką tai gražaus veikti, daryti na tai, ką galima per 4 valandas padaryti ir norintis pasidalinti tą iniciatyvą, tuo savo gebėjimu su kitais? Na, čia reikėtų pasidomėti pačiu projektu, nes visos veiklos jau kaip ir yra suplanuotos, ar jas galima būtų pakeisti, čia jau toksai popierizmas. Bet šiaip tai be abejo, aš tai čia jau manyčiau, kad būtų labai labai gerai, nes nemažai veiklų veda ir pati Erika Žievienė, tai galbūt jos veiklos jau, pavyzdžiui, tenai Paskynuose yra kažkiek žinomas paskiniškiams, galbūt naujas žmogus su savo kažkokia nematyta, negirdėta veikla tikrai būtų labai įdomu. O šiaip prisijungti, jeigu būtų norinčių, vat, ir spaudos atstovai su mumis nuvažiuoja, visų laukiam. Tai dabar dar tos rudeninės jau galima beveik sakyti, na, dar be abejo rūpjūtį dar nebus ruduo, bet jau tos artėjančios veiklos, tai ką veiksite be tų šaškių gamybos, be žaidimo šaškėmis,
be to dekopažo, gal dar kažkokia tai veikla? Dabar artimiausia veikla, tai rugpjūčio 19-22 dienomis, kada važiuosime, bus ebru terapijos užsiemimai. Tai ebru terapija, tai toksai piešimas ant vandens, kurį ves Erika Žyvienė, mūsų bibliotekininkė. Ir toliau laukia mūsų rudenį jau akvarelė, puodeliai, žinoma, prieš šventes ir dovanėlių gamyba, va, tokie užsiėmimai. Iš tikrųjų, galbūt kiti pagalvotų, kad tie užsiėmimai yra skirti labiau vaikams, tinkami, bet ką matom nuvažiavę, tai kad tikrai įsijungia ir vyresnio amžiaus gyventojai, ir tėvai su vaikais susirenka. Taip, kad pritaikyta visiems iš tikrųjų, nes, nežinau, tas tapimas, piešimas ant akmenų, kaip matėte, gaminant šaškės, tai yra toksai kaip meditacijos forma, galima taip irgi pasakyti. Pirmadienį Liepos 15 dieną Jurbarko rajono meras Skirmantas Mockevičius kartu su švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėja Jolita Jablonskinė bei administracijos direktoriaus pavaduotoju Dariumi Juodaičiu pasveikino rajono abiturientus iš valstybinių brandos egzaminų surinkusių po 100 ar 99 balus. Iš viso šiemet Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazija baigė 148 abiturientai, du iš jų su pagyrimu, tai Austėja Dilytė ir Gabrielė Gudiškytė. Tai aš iš biologijos tikrai nesitikėjau, galvojau, kad tikrai mažiau bus, kai pamačiau, tai buvo tokia reakcija, kad nežinau kur dėtis, nes tikrai nesitikėjau ir buvo labai sunkus egzaminas, galėčiau pasakyti, palyginus su ankstesniais, o iš anglų informatikos iš dalies tikėjausi, kad galima buvo, bet ir ilgai nustebėjau. O matematika? Matematikos aš nedavau šimtuko. Būtų labai pravertęs, nes studijuosiu su matematika, bet kovo 89, tai man pilnai to užtenka džiaugiuosi. Anglų šimtukas? Ar tas buvo sudėtinga, ar buvo netikėtina? Nebuvo anglų sudėtinga, manau vienas svarbiausių egzaminų. Tai aš šimtuką gavau iš matematikos ir čia kaip... Šimtukas irgi skaitosi iš vokiečių, nes aš ne valstybinį laikiau, tarptautinį, ten šiek tiek ta vertinimo sistema yra kita, bet konvertuojant į mūsų sistemą, tai gaunasi irgi šimtukas. Tai jis šiek tiek kitoks, bet irgi galima skaityti. Kodėl rinkotės vokiečių kalbą? Ai, čia buvo visai taip netikėta, šiaip iš vis net nebuvo minties iš pradžių, kad tą egzaminą laikysiu, bet tas egzaminas susidėjo iš dviejų dalių, aš pirmą laikiau 11 klasėje, ir galvojau, viskas tuo gal ir pasibaigs, nes šiek tiek irgi procentų prideda, bet nėra daug. Ir bet kažkaip pagalvojau, kad man ta vokiečių kalba sekosi ir daug visokų gerų dalykų man vokiečių kalba atnešė ir nusprendžiau, kad gal reiktų, nes šitas egzaminas yra toks jau rimtesnis ir, pavyzdžiui, toks kaip tarptautinis anglų, kai kurie egzaminai, jie būna tik tais kelis metus galioja, o šitas visą gyvenimą ir galvojau, kad jau yra tokia galimybė, nes mūsų gimnazija Jurbarko yra kaip bendradarbiaujantį mokyklą ir todėl ne visose Lietuvos mokyklose galima šitą Deutsche Sprache diplomą laikyti ir galvoju, pabandysiu, išbandysiu savo jėgas, bet šiaip egzaminas buvo labai sunkus ir tikrai nesitikėjau, kad išlaikysiu jį taip gerai, bet džiaugiuosi, kad ryžausi, stengiausi ir vyko. Matematikos šimtukas, kiek jisai buvo tikėtas, netikėtas? Buvo šimtukas netikėtas, tikėjęs tikrai šitų iš jo, daug kas tikėjusi iš mane šito ir ir aš pati norėjau labai iš matematikos gauti, nes tikrai matematiką daug jėgų atidaviau, nors matematikos nestudijuosiu, bet man tiesiog labai patiko, patinka dar vis šis dalykas. Ir aišku, išėjus iš egzaminų galvau, kad galbūt bus, bet niekam per daug stengiuosi nesakyti, nežinot, kaip pradėti tikėtis visi, nes nu, vis tiek matematika yra toks dalykas, kad gal vienur klaida kažkur ir gal tie nebus visi taškai ar nebus to šimto, bet kad jau gausi, tai labai džiaugiuosi. Ką toliau veiksit? Galvoju apie arba medicinos studijas, arba molekulinės biologijos Vilniaus universitete. Tai dabar, merginos, kad pasiekt tuos rezultatus, ar būtina visus 12 metų mokytis, ar užtenka paskutinis 3, ar, na, gaudi tą tokį sėkmės bilietą ir net paskutinis metais? Nežinau, čia tai geras klausimas. Manyčiau, kad visą laiką reikia įdėti pastangų. Aš manau, kad gal, kaip sakot, ir įmanoma tuos paskutinius 4, jeigu taip nuo širdžiai visas jėgas atiduot, bet aš ką patarčiau, tai yra geriausia mokytis visus 12 metų taip nuo širdžiai, nes, kaip kiti sako, 12 klasė jau labai baisu, jau ten krūvis didžiulis, bet ką pasipratau, tai ne, nes jeigu mokaisi visus tuos metus, tai 12 klasė praktiškai pradžioje yra šiek tiek namų dalykų, o po to yra kartojimas ir
tiesiog kartoji, ką išmokai ir nėra taip sunku iš tikrųjų. Na ir savo ateitį su kuo sieji, užsienis ar Lietuva? Lietuva. Aš ir Lietuvoje norėčiau. Galbūt praktika kažkokia užsienį, bet tolimesnės visi žingsniai, viskas aš norėčiau, kad būtų Lietuvoje. Ne ką mažiau nei pati Austėja, jos šimtukų džiaugiasi Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos matematikos mokytoja Dalia Kondrotaitė. Ar buvo galima nuspėti iš anksto, kad šitas šimtukas bus? Taip, tikrai. Galėjo būti ir daugiau, bet aišku, kai kuriem pakiša koja jaudulys, gal ir laiko kitam trūksta, nes yra tokių, kurie viską moka, bet lėčiau kažką daro. O kad šitas šimtukas bus, tai aš tikėjausi. Sakykit, ar po egzaminų, na jūs vis tiek pamatot egzaminų užduotis, tas matematikos egzaminas visiems yra, na tarsi, toksai baubas. Ar išties jis yra sunkus, jeigu tu visus tuos 12 metų mokaisi? Ne, šiemet ypatingai, gal pernai metais jis buvo sunkesnis, bet šiemet jis buvo labai normalus. Ir mano 29 laikė, visi 29 ir išlaikė, ir vidurkis 57,8%, tai aš manyčiau, kad tai yra labai geras rezultatas. Šeštadienį, kai abiturientam buvo teikiami atestatai, mes su jais kalbėjomės ir aš jų klausiau, ar tam, kad gerai pabaigti, reikia mokytis visus 12 metų. Tai, na, keletas pasakė, kad taip, keletas pasakė, kad užtenka pasispausti toje 12 klasėje. O kaip jums atrodo? Matot, matematikoje tai neužtenka išmokti atskirai kažkokią temą. Viskas yra labai susiję. Ir gerų rezultatų pasiekia tik tie, kurie pradeda mokytis žemesnėse klasėse. Nes matematika tai ne tai, kad tu visą gyvenimą kažkokias formulės atsimintum. Bet tuo metu tu turi mokėti taikyti kažkokią instrukciją, kažkokią taisyklę. Ir vis tiek nuosekliai tik dirbant galima gerų rezultatų. Ir tie, kurie gavo virš 90, mano ten visa kompanija, tai jie iš tikrųjų dirbo labai nuosekliai, labai kruopščiai ir aš labai džiaugiuosi dėl jų rezultatų. Tiek pat iš matematikos valstybinio brandos egzamino 200 du abiturientai surinko ir iš valstybinio lietuvių kalbos egzamino. Šiais rezultatais džiaugiasi gimnazistai Jonė Adomavičiūtė ir Mantas Širkevičius, kuris beje vienintelis iš viso šio gražaus šimtukininkų būrio toliau ketina rinktis pedagogikos mokslus. Žinoma, link lietuvių kalbos šimtuko aš ėjau. Tikėjausi, kad gausi iš lietuvių kalbos šimtuką, nes užduotis nepasirodė labai sudėtinga. Ir iš tikrųjų aš visada stengiausi mokytis rašybos, skirybos, visada stengiausi paisyti visų reikalavimų, nors žinoma, kartais tie reikalavimai tam rašiniam mokykliniam yra gana aukšti ir daug labai dalykų reikia žinoti, suprasti. Kartais buvo suvaržytas ir mūsų mokinių kūrybiškumas, tačiau visada sugebam prisitaikyti ir viskas pavyko. Dabar sakėte, kad rinksitės pedagogo kelią ir užsiminėte apie gamtos mokslus. Tai kaip čia susiję dabar? Kas būsite? Iš tikrųjų, kitam žmogui atrodytų visiškai nesusiję. Gamtos mokslai čia kažkoks humanitarinis dalykas, kuris visiškai atrodytų nesusiję su fizika, ar biologija, ar chemija. Tačiau aš galvoju, kad žmogus neturi kažką vieną sritį susikaupti, koncentruotis į vieną dalyką. Ir lietuvių kalbos žinių turi turėti, ir gamtos, gamtą pažinti. Tad, o iš tikrųjų nuo 9 klasės kažkaip gamtos mokslai pradėjo patikti, dalyvavau olimpiadoje ir laimėjau rajone prizinių vietų 2 metus net iš eilės, tad aš sakau, o kodėl aš negaliu pabandyti. Iš viso po 100 balų įvertinimus iš valstybinių brandos egzaminų surinko 12 abiturientų, 2 už valstybinį lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą, 4 už valstybinį anglų kalbos egzaminą, 1 už valstybinį biologijos egzaminą, bei 3 už informacinės technologijas ir 2 už matematikos valstybinį egzaminą. Dar 4 abiturientai gavo 99 balus iš valstybinio anglų kalbos egzamino.
Be jau išvardintų iš lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzamene surinktų Jonės Adomavičiūtės ir Manto Širkevičios 100 balų. Tokiais pačiais pasiekimais iš anglų kalbos gali didžiuotis, kiek anksčiau Jurbarko žinių kalbinta Gabrielė Gudiškytė, Monika Lukošiūtė ir Erikas Rimavičius. Po 99 balus surinko Emilija Patašiūtė, Dovydas Šuika, Gabija Telšauskaitė ir Gabrielė Zaronaitė. Iš biologijos šimtuką gavo Gabrielė Gudiškytė. Kur kas derlingesnis šimtukais buvo informacinių technologijų valstybinis brandos egzaminas. Jie aukščiausiais balais išlaikė Gabrielė Gudiškytė, Erikas Rimavičius ir Gabrielė Zaronaitė. Na, o matematikos valstybinėme brandos egzamine sėkmė šypsojosi Austėjai Dilytei ir Edmundui Martinaičiui. Tarp šimtukininkų buvo ir viena Veliuonos Antano ir Jono Juškų gimnazijos abiturientė Toma Klusaitė, surinkusi 100 balų iš anglų kalbos valstybinio brandos egzamino.